šiandien 7 Kauno dienose. Bet kai pasakai, kad mes komandiškai stiprus, jau sukelia tokį žavesį, tai kiek jūsų ten yra? Tada buvo ne taip svarbu, kas čia bus, bet svarbu, kad tu gyvensi. Jaunystės dainos skamba ir skambės. Kauno technologijos universiteto akademinis choras Jaunystė už poros metų švęs savo 100-metį. Kartos keičiasi, bet meilė muzikai ir toliau būrė jaunuosius dainininkus. Nuo ką tik iškeptų pirmakursių jaunystėnų iki brandaus amžiaus sulaukusių choristų. Prieš daugiau nei 70 metų Liudvika Sližienė, vos įstojusi chemijos technologijų specialybę, patraukė į chorą. Jums nepasigirdo. Mūsų energingai pašnekoviai 94. Tai pagalvokit, tik buvo 6 metai po karo. Dar tik po karo. Ir mūsų, ir kaip sako, tas džiaugsmas, kad mes likom gyvi, kad mūsų laukia gyvenimas. Kažkaip tada buvo ne taip svarbu, kas čia bus, bet svarbu, kad tu gyvensi. O jeigu gyvensi, tai viską padarysi. Ir kai būdavo, dirbam darbus, viską labai būdavo, tie chemijos darbai labai ilgi, nepavyksta, reikia iš naujo kartuoti. O čia einam po paskaitų ir per ažolyną einam ir visi dainuojam. Vidury dienos, po pietų, dabar atrodytų, kur tu sutiksi, galvotų, kiba, kas jiem yra užėję, ar ne visai ką jie blaivi, kad tuo metu. O mums būdavo dirbam darbus, dainuojam, būdavo nespėjai padaryti, sargo įsiprašau, kad leistų tęsti darbus jau, kai visi išeina. Tai sako, kaip aš tave žinosiu, ar tu gyva. Sakau, tai aš dainuosiu. Tai kol jis girdi dainą, leidžia dirbti. Jaunystės vardą choras gavo prieš 60 metų. Iki tol tai buvo Lietuvos universiteto akademinis choras, vienas seniausių chorų Lietuvoje. Visų pasiekimų, konkursų ir koncerto priepti neįmanoma. Kiekviena choristų karta galėtų papasakoti savo istoriją. Vienas įsimintinų laimėjimų 1989 metais prestižiniame pasauliniame chorų konkurse Austrijoje, kur vadovaujant Algirdui Viesului, Jaunystė laimėjo 2 vietą ir pelnė publikos prizą. Šiame konkurse jaunystėnai pasiekė, kad tarp kitų dalyvaujančių šalių vėliavų kabėtų ne raudona sovietinė vėliava, o Lietuvos trispalvė, nors dar ir nebuvo oficialiai sugražinta. Austrai vėliava pasiuvo per naktį. Jau beveik 30-mečius šiam chorui vadovauja chorvedė Danguolė Beinarytė. Mokiausi akademijoje ir mano docentas dėstytojas pasikvietė mane, kad aš padėčiau kartu dirbti. Romaldas Misiukevičius. Nu, tai aš aišku, iš vaikystės dirbau, tiksliau pasakius, nedirbau, padėdavau savo tėveliui katedroj pagrot chorui. Kažkaip man ta chorinė muzika ir mokykloje besimokant dainavau chorę. Nu, tai va, tai tiesiog turbūt vis taip savyje ugdėsi, augo ir gavosi, kad... Jau kai užmigo, saulė seniai vakaruos. Danguolės Beinarytės tėtis, žymus vargonininkas, kompozitorius, chorvedys Pranciškus Beinaris. Ne tik Danguolės tėvai, bet ir broliai, seserys, jų vaikai, taip pat seneliai, muzikantai. Šiandien Danguolė dirba su 40 jaunųjų choristų. Moko ne tik muzikos, bet ir gyvenimiškų patirčių. Jau dainuoju apie 4 metus. Kai tik atėjau, pati pirma diena buvo repeticija, turbūt vienas sudėtingiausio kūrinio, kurį iš viso esu dainavusi ir toliau sudėtingesnių net nebandžiau. Tai įspūdis buvo, na, kad čia tikrai nebus lengva. Choras turi himną, tik aš čia neprisimenu tiesą pasakysi. Nu. Saulė nudegusi. Nu. Ir dar koks tai? Taigi dainavom per jaunystės jubiliejų. Salės pagalba. Po aukštus kalnus vaikščiojo. A. Nu, ai!
Reiškia, per naują krikštynas reikės daryti. Atvykau į Kauną pirmą kursus būdamas jau ir į chorą atėjau iš karto rugsėjo mėnesį. Iš tikrųjų labai fainiai, labai patenkintas esu, labai faini žmonės mane pasitiko, iš tikrųjų labai šiltai priėmė. Anksčiau Klaipėdai dainavau ansamblyje 10 metų Keberiokšt, labai patiko ir kadangi COVID-as nutrūko visi tie dalykai, atvykau į Kauną ir galvojau, kažkaip vėl norėčiau grįžti prie dainavimą. Ir vat, labai netikėtai per baraką iš tikrųjų radau vat, mūsų KTU jaunystę. Čia reikėtų dėkoti Pauliui, tas smulkutis vatenai. Tai jisai kėlė barako, iš tikrųjų barake skelbimą, kad jaunystė ieško naujų narių. Ir aš turbūt buvau vienintelis iš viso barako, kuris susidomėjau ir atėjau. Ir vat, maestro mane priėmė labai šiltai, tai vat, ir pasilikau. Visi miško žvėrės, vilkai, meškos ir nukiai, kam suėdėt mano širdį, aš propolės amžinai. Nu tokia, ale, toks ant atsipalaidavimo. Buvo ir daugiau tų dainų, bet tokia, kaip sako, pertraukose ar dar būdavo tose šventelėse. Su to laiku vadovavo Jonas Dambrauskas. Jis buvo toks širdies žmogus, toksai truputį turėjo tokio jaunatviško naivumo, bet jis taip mylėjo muziką, jis buvo kartu ir toksai ir kompozitorius, ir visokių dar kitų žanrų jisai bandė, bet svarbiausia, jis buvo užsimojęs išmokyti mus dainuoti. Nu, kad pasiekti jau kažką aukščiau ir kaip pasiekti. Ir tai daug, ne tiek partijas mokydavo, kiek mokydavo dainuoti. Galite įsivaizduoti, vieną kartą mes važiavome į Politechnikos institutą susitikimą su Ryga. Rygos Politechnikos instituto studentais. Ir koks buvo važiavimas? Reiškia, iš Kauna sėdim į atvirus sunkvežimius, padėtos tik lentelės vietoj kažkokio ar kažkoks suolas ir taip iki Rygos. Ir dar ir tik neleisdavo dainuoti, bet mes norėdavom dar ir dainuoti važiuojant, ir nesijautė nuovargio. O į dainų šventį 46 metais mokinukai iš Šilalės, tai yra apie 150 kilometrų, tai taip pat tokio transporto buvo nuvažiavimas į dainų šventį. Kai pagalvoji, ir nebuvo minties, kaip čia kitai belė tik veža. Čia kursas po 55 metų, taip atrodė, tie mūsų dainininkai ir visa kita. Kur jūs parodykit? O čia kažkur. Va. Viena iš choro tradicijų – valčių žygis. Savotiškas išventinimas į choristus. 10 dienų nacionaliniam Ignalinos parke per didžiuosius 7 ežerus. Liepos gale paskutinis penktadienis ir 10 dienų, reiškia, ant vandens ir ant lygumos, ir ant miškų, ir prie laužų su dainom iki pat ryto. Yra žmonės, kurie tiesiog grįžta po valčių žygio ir iš karto sekantį metam atostogas pasima tam laikotarpiui. Aišku, labai daug susikūrė šeimų, kurios būtent jaunystėje yra sukūrę šeimas ir turi vaikus ir atvažiuoja su savo vaikais jau. Tai tokia gyvenimo mokykla tena. Jie pamato, kas galėtų būti, jeigu jie susirastų savo antrą širdies pusę kolektyvę. Teko būti valčių žygį ir tikrai nebuvo lengva jį išgyventi, bet sakiau, kad tikrai važiuosiu antrą kartą, nes kai pirmą kartą išgyveni, antrą kartą jau bus smagu. Čia jau, žinokit, choro paslaptis. Ar jaunystė turi paslapčių? Manau, kad jaunystė, pačio jaunystė yra ta paslaptis.
Kaunas krepšinio miestas. O ką apie tai mano gatvėje sutikti kauniečiai? Ar Kaunas yra krepšinio miestas? Taip, be žodžių, jau čia viskas ir taip aišku. Be abejo, visą laiką žiūrim, krepšinį ir vakar žiūrėjom, sirgom beprotiškai. Taip, aišku, krepšinis visą laiką Kauna buvo turbūt toks labiausiai. Nebereikalo sako, kaip jūs sakot, Kaunas yra krepšinio širdis. Aš net sovietmetį prisimenu, kelis kartus buvau haliai ir kai žaidė Žalgiris su Casku, kaip mes tada vadinom, tai buvo šventė. Tai buvo laimė, kad tu gali matyti. Nu, čia kaip pergalė Lietuvos prieš Sovietų sąjungą. Buvo toks jausmas. Senamiestis, Santakos parkas ir Žvaigždžių alėja, kurioje sutikome Europos čempionę, krepšinio trenerę Liną Dambrauskaitę. Ieškome jo žvaigždės. O, Jėtų, reikia dabar kažkur iš čia buvo, iš krašto. Reikėtų dabar atsirinkti. Ai, nu va, nu pati pirmoji, iš pat krašto, sakau. Pirmame Europos moterų krepšinio čempionate Italijoje 1937-aisiais lietuvės iškovojo sidabro medalius. Po 60 metų Europos čempionate Vengrijoje pelnytas auksas, iki šiol aukščiausias moterų lygos pasiekimas. Šiemet Europoje sužibėjo Lietuvos 18-mečių merginų rinktinė. Tas džiugesys ir aš važiūrėdama į jas prisiminiau save, kad nu, neapsakytas džiaugsmas, kad ir aš tą patį jaučiau. Lina Dambrauskaitė rinktinės įžaidėja, šiandien trenerė, dirbusi ir su kurčiųjų merginų rinktinės komanda. O dabar keliaukime į krepšinio namus. Labą dieną, įleisit? Labą dieną. Jeigu į svečius visą laiką. Į svečius, nu tai ką, gal kava pavaišinsiu? Pavaišinsiu. Nu tai va ir. Ai, tenai va turėtų būti. Va, man atrodo, ta. Va ir medalis. 97-aisiais Europos krepšinio čempionate Vengrijoje mažai kas tikėjo lietuvių pergalę, ne tada, kai finale teko stoti į kovą su tuo metu stipria Slovakijos komanda. Užkulisiuose buvo šnekama, kad dauguma rinktinių trenerių lažinosi už Slovakijas. Bet neapsieita ir be kuriozų. Pakeliu į oro uostą komanda pasigėdo žaidėjos, kurią sustabdė dopingo testas. Visas lėktuvas laukė. Jovita Jutelytė į lėktuvą atbėgo nespėjusi nusiprausti čempionių prakaito. Parskridom ir tada Karmėlavos oro uoste, tai jau tada mums buvo labai netikėta, kad tokia žmonių galybė va čia va, pasitiko, prie trapo buvo artimieji prileisti, tik tai švieso šviečia, nu jau tada buvo euforija. Tuo metu socialinių tinklų nebuvo, todėl Linos Dambrauskaitės mama surinko visą archyvą iš atsiliepimo ar straipsnių tuo metu laikraščiuose ir žurnaluose. Čia aš buvau iš pelenių į princesės, va, čia irgi rašė tuo metiniai. Kai pagalvoji, nu gerai, reikėtų mamai padėkoti, kad va, surinko, kaip pats nesekdavai, o čia va, mūsų pasirašinėjo ant krūtinės kažkuriam gerbėjui. Čia va, oro uoste mus sutikinėja, čia va, su taurė. Pergalės atneša įvertinimą sportininkams, tačiau neretai užmirštami tie, kurie juos paruošia. Vienas žymiausių Lietuvoje fizinio rengimo trenerių, lengvaatletis bėgikas Aleksandras Kosauskas daugiau nei 20 metų dirbo su Kauno Žalgiriu. Arvidui Saboniui patyrus achilo sausgyslės traumą ir operaciją, Aleksandras Kosauskas per pusę metų įgyvendino tai, kas atrodo buvo neįmanoma. Sabonis ne tik galėjo vaikščioti, bet ir tęsė karjerą NBA. Man buvo didelis vertinimas, kai Arvidas pasakydavo. Jeigu Aleksandras žiūri į durų rankiną, tai su galvos pratimą su durų rankiną. Kada laimim, tai tų trenerių kaip tokio atletinio ruošimo kaip liktai, kaip ir nebuvę liktai. Bet kai pralaimi, tai ne pirmas, nei antras, nei gydytojas, nei masažuotojas kaltas, kas paruošimas vat, nepabėgo, nepašoko ir taip toliau. Yra ir tokių trenerių, kurie sakydavo, kaltas aš. Tai vat Šarūnas Jasikevičius. Visus savo auklėtinius treneris vadino lietuviškai. Kauno Žalgiryje žaidęs amerikietis krepšininkas Antonis Buvis atsiliepdavo šaukiamas Antanu. Tuo metu 35 NBA žaidėjas atvyko į Kauną ir su Žalgiriu laimėjo Eurolygą.
Miunchene jisai iš karto nusijėmė ir padovanojo tos marškinėlius man. Sutarėm su Antanu, kad sekmadienį eisim į church, į bažnyčią. Jis gyveno Duonelaičio gatvėj. Aš atėjau 9:30, vakštinėjau, jo nėra. Galvoju, turbūt pramygo. Skambino, neatsiliepė. Nu, ką darysi? Ateinu į bažnyčią, stovi Antanas. O ten pradėjo gitarą groti ir gėdoti. Kunigas liepė susiimti rankomis. Moteriškėlė, jinai susijėmė. Aš matau, kad jinai tokia visa. Jei liko visam gyvenimui turbūt. Ir paskui klausiu Antaną, kaip tau patiko. Gerai, sako, patiko. Aleksandras Kosauskas fizinio parengimo patirtimi dalyjasi ne tik su profesionalais. Šį kartą siūlo svarelius, alternatyvą šiaurietiškų lazdų mėgėjams. Nu, man sukelia nuostabą. Eina pagyvenę žmonės, tas lazdas va šitaip laiko. Čia viskas įtempta. Ir jie taip eina. Jungtinės Amerikos valstijose labai populiaru yra. Ir tų skandinaviškų įmų jie nepripažįsta. Uždėjai, einu, pečių juosta atpalaiduota, sanarys atpalaiduotas. Aš galiu plačiai, aš galiu eiti rankom mosikuodamas, aš galiu eiti žemę mėgoj, galiu akropolį. Neturit? Einat karštą. Pasiimkit buteliukus po 300 su vandeniu. Mosikuojat, atsigėrėt, toliau einat. Bus kaip šitie, nereikės nieko. Pernai visuomeniai duris atvėrusiuose krepšinio namuose Kaune visa šio sporto šakos šimtmečio istorija. Vyrų ir moterų komandų pasiekimai ir neįgaliųjų krepšinis. Nuo 37-aisiais Europos vyrų krepšinio čempionato Rygoje prezidento Ulmanio įsteigto prizo ar moterų vicečempionių Romos Vilkės skulptūros iki kamuolių kolekcijos ir Lietuvos ir galių vėliavos. O ką jūs žinote apie Kauno krepšinio namus? Apklausa miesto gatvėje. Kažkas girdėta, bet žinokit, negaliu pasakyti tikrai nieko, bet kažkas gal tiesiog vat, kažkaip per žinias. Gaila nebuvo o šiuose pačiuose, bet manyčiau, kad tie krepšinio namai būtų susieti su pačiu Kaunu. Kad krepšinio namai tai yra kaip ir Kauno namai. Apie krepšinio namus ir jų idėją. Jūsų laikas 450. Mindaugas Špokas, nacionalinės sporto agentūros vadovas, plaukikas, olimpietis, kartu su Arvidu Saboniu idėjos autorius. Apie krepšinio namus. Pradžioje ši idėja turėjo priešininkų, šiandien jų liko. Įdomus klausimas, manau, jų mažiau. Labai patiko šimtmečio renginys krepšinio namuose, kur buvo atidarytas Naisminto paminklas, krepšinio legendų aikštelė, tai keli žmonės priejo ir sakė, kad wow, super dalyką padarė su Arvidu. Iš pradžių netikėjom, turėjom kitokią nuomonę, dabar matom, kad tai yra krepšinio bendruomeniai, fantastinis dalykas. Tai šitie žodžiai kaip ir atsako turbūt į tą klausimą. Jie yra daryti bendruomeniai, suprasti, kad istorijos nežinojimas nieko nekuria ateityje. Tai kodėl mes turim šią dieną į krepšinį, todėl kad jisai lygiai taip kaip ir kitos sporto šakos, nepriklausomai Lietuvoje buvo atvežtos iš Jungtinių Amerikos valstijų. Ir iki šių dienų mes žaidėm prastai. Paskui su Amerikos lietuvių pagalba 37-ais tapom Europos čempionai, 39-ais pakartojom tą. Ir paskui tą okupacijos periodą, turbūt Sovietų Sąjungą, visą mokinam žaisti. Nu, jeigu taip pasakius, nuo 88-ais metais keturi lietuviai buvo praktiškai starto penketo žaidėjai, vieni vedantieji. Kiti buvo dar po Baltijos atstovai ir tų grinų jau rusų turbūt buvo labai nedaug. Manau, šiemus Arvidą, Marčiulionį, Homičių, Kurtinaitį, nu, jinai visai kitokia būtų komanda ir galbūt nebūtų to 88-ų Seulo aukso. Kodėl ne namai plaukimui? Tai čia geras klausimas. Nepamirškim, kad komandinė sporto šaka yra unikali tuo, kad mes kovojam su didžiosiomis valstybėmis. Plaukimas turi daug rungčių ir mes ne visose rungtyse tikrai esam konkurencingi. Ir pati Rūta, ir dabar Šidlauskas, ir Terevkova, jie tik kažkuriuose rungtyse krepšinis. Vyrų rinktinė atstovauja visai šaliai.
ir žaidžia su tokiom pačiom šalim, galingom, nes mes esam mažiau negu 3 milijonai tauta, nepamirškit. Ir tas toks tautos pasididžiavimas, ypač kai tu išvažiuoji į ūsienį, labai sunku identifikuoti, kad mes geri disko metime, nes turbūt, aišku, stiprus ir turim. Bet kai pasakai, kad mes komandiškai stiprus, jau sukelia tokį žavesį, netgi tik kiek jūsų ten yra. Ir vadinasi, čia toks yra, kaip sakyt, tautos parodymas, kad mes turim giluminės tradicijas, turbūt puikius trenerius ir puikia kultūra to pačio krepšinio ir supratimo. Tai aš jau turbūt paskutinį 15 metų kiekvieną rytą einu į treniruoklių salę ir plaukiu savo kilometrą. Tai yra mano tokia kasdieninė darbo dienos rutina. Šeštadienį, sekmadienį tikrai aš nieko nedarau, nes tai irgi turi būti poilsis, bet kur bedirbtum, ką bedarytum, aš visada save statau priekį, nes darbas visada niekur nedingsi ir reikės padaryti. Bet rytinis laikas, kuris yra nuo 6 iki 8, tu tikrai gali skirti savo. Tai nu, man šitą įskiepijo Vladas Garastas, kuris sakė, čia aš atsimenu, dar man gal buvo 35-32, sakė, būčiau tavo amžiaus, tai žinok, eičiau sportuoti, investuočiau save ir nekreipčiau dėmesio. Sakė, mažiau bėgiočiau, nes anksčiau ir vėliau sanariai susidyla, o geriausias sportas šiandien yra plaukimas. Esate vienas profesionaliausių sporto vadybininkų. Mano teršė namai atsipirks. Jie buvo statomi su ta idėja, kad jie save išsilaikys. Ir tai yra nu, kiekvieno krepšinį prisidėjusio žmogaus, kaip sakykim, bažnyčia, kurią į metus bent kartą turi aplankyti. Tai yra pasižiūrėti, kas pakito, o namai turi būti ant tiek modernus, kad jie turi atsinaujinti, keisti savo ekspozicijas, dėl ko norėtųsi sugrįžti. Apie Santa Berens turbūt ne visi žino, ne, kad lietuvių kilmės lietuvė, kuri išvažiavo į Ameriką, jinai vadinama krepšinio motina. Tai po Naismito yra antras žmogus, kuris kūrė moterų krepšinį. Ir turime tokį patį Praną Lubiną, kuris buvo ir olimpinės Amerikos rinktinės kapitonas ir paskui mum vėliau padėjo. Tai yra tokių dalykų, kur tikrai smagu išgirst ir mes turim labai didelį ir glaudų ryšį su ta pačia Amerika. Jeigu krepšinis ir Amerika, tai neatsiejami dalykai. Pažiūrėkit ir dabar paskutiniam laiku, sakykime, Ignas Brazdeikis, vėl tas Lietuvoj gimęs vaikinas, išvažiavęs į Čikagą, pervažiavęs į Kanadą, grįžo vėl čia, vėl mes turim pastiprinimą, turim stiprų vaikiną, turim Matą Buzelį, kur vėl turėtų atstovauti Lietuvą ir jau liktai tokį sutikimą davęs, daug tokių sąsajų dalykų. Tai aš manau, kad vat, ką mes kalbam apie kitimą, kas keistis turėtų istorijos dalis, nes jinai nestovi, jinai adaptuojasi, keičiasi. Šie metai turbūt parodė, kiek vėl naujų istorinių pasiekimų turim ir dar jų turėsim. Tai čia ir yra tas dalykas, kad vaikam ar kitiem besirenkiant bet kokią veiklą, čia šitie namai įkvėptų rinktis ir galvoti, kuo aš galėčiau būti naudingas Lietuvai. Nebūtinai krepšinė. Aš pats pravažiavęs labai daug muziejų. Tai galiu pasakyti, jeigu jisai pasibaigs iki galo toks, koks turi būti užbaigtas, tai jis bus vienas moderniausių, drįščiau sakyti, ne tik Europoje. Nes tie produceriai, ar sakykime, tie kūrėjai to vidaus, jie krepšinį ir mūsų istoriją daugiau didžiuojasi negu kai kurie lietuviai. Nes jie kaip pasigilina daugiau ir sakė, o parodykit mums seną krepšinio muziejų. Ir mums buvo taip su Arvidu toks seną. Mes neturim, o tai jie sako, kur jūs visus trofėjus laikot? Geras klausimas, išsibarstė visur. Tai jūs neturėjot kur eksponuoti ir aišku, mes tada paaiškinom paprastą dalyką. Nepamirškit, kad mes turėjom posovietinį periodą, kur pasididžiavimas 37-39 gali kažkam brangiai ir kainuot. Arvido idėja buvo krepšinio namai, tai yra bendruomenė, kuri pasistato savo, nes Kauno sporto halė buvo tokiu pačiu principu pastatyta, dotuota iš žmonių. Ir kas juokingiausia ar graudžiausia, nes šiai dienai niekas neįvardintų, kas tie žmonės. Nes ta istorija labai greitai įsitrynė, niekas neišsidavė, kiek pinigų davė, nes turbūt buvo periodas, kur už tokius gerus darbus važiuodavai į Sibirą. Nu, sakykime, ar daugelis jau buvo pabėgę iki to laiko. Tai Arvido mintis ir ta siena mūsų donorų, ar sakykime, tie, kurie mėjų, tai yra išsaugoti istoriją, kuo kas prisidėjo. Ir ta aikštelė, matėte, yra legendų. Ir šalia esantys žmonės, kurie gali kitą asmenį įamžinti ir tai prisidėti prie krepšinio namų. Dabar, va, kaip filmuojamės, matau sidabrinę skrynę,
tai yra mūsų 39 metų trofėjų, kuris šiai dienai yra didžiausias intriga, vat, sakykime, dėl ko verta ateiti pamatyti, nes čia yra unikalus dalykas ir aš manau, kad tai yra laikinai paskolintas krepšinio namams. Mes su Arvidu visada šnekėjom, kad laikinai mes galėtume kažkam paskolinti, kas yra susijęs su krepšiniu. Kad turistai, žmonės galėtų šeštadienį, sekmadienį laisvai ateiti ir pamatyti tos dalykus, ką norėtų. Man pačiam labiausiai ir gražiausias dalykas, ką mes turime čia, tai yra 2011 metų medalių komplektas. Vėl siūlau visiems ateiti atidžiai pasižiūrėti, kaip meniškai padaryti, kiek darbo įdėta. Ir vėl gintaras inkrustuotas, trys plokštumos, fantastika. Šiandien tiek. Tiesiog likite su 7 Kauno dienomis. Laidos naujienas sekite 7 Kauno dienų ir LRT Facebook paskyrose. Laidos įrašai LRT mediatekoje.